Dėkui, ponia pirmininkė. Aš norėčiau tik tai pasakyti vieną dalyką. Komisijos pirmininkas sakė, kad buvo menkas ES atsakas į krizę. Iš tiesų atsakas buvo stiprus, šalis narės atsakė, bet Europos institucijos sureagavo pavėluotai. Ir šiandien šioje salėje tai puikiai matyti. Išėjo ponas Sarkozy, išėjo visos kameros, visi žurnalistai. Mes niekam neįdomus. Ir tai yra visų pirma dėl to, kad mes nesugebam pertvarkyti savo darbą. Tiek Europos komisija, tiek Europos parlamente yra daug puikių žmonių. Tačiau biurokratinė sistema sugniuždo visas iniciatyvas. Mes sugebėjome sureaguoti į tsunami Azijoje. Tačiau šiandien, rytoj mes svarstysime biudžetą, kuris vis tiek paruoštas dar neatsižvelgiant į tai, kad mes turime ekonominį tsunami Europoje. Mes galėtume kažką padaryti sudėti kitus prioritetus savo biudžete. Galėtume savo komitetuose parlamente taip pat numatyti prioritetus, kurie padėtų mums pergyventi šią krizę ir atsakyti į žmonių lūkesčius. O Europos komisiją reiktų pertvarkyti. Ponas Žetai, aš labai norėčiau, jis net negirdi. Norėčiau pabrėžti, kad komisijos strateginės funkcijas ir techninės reikėtų atskirti ir tada jinai veiktų efektyviau. Ačiū.